Šita kolonija išskirtinė tuo, kad gyvena šitie kormoranai tokio išskirtiniai vietoje, čia yra rezervatas ir vos už kelių šimtų metrų, va ten, kur tie medžiai baigėsi, yra jūra. Kada jų atkrantai pradėjo baidyti kormoranus stipriai, jie ieškodami tokios saugesnės vietos, kur perėti, tiesiog atskrido čianais ir 20 metais mes suskaičiavom 1200 lizdų. Mes esam dalį tos pusės lizdų jau suskaičiavę, yra dabar likusi šita pusė suskaičiuoti ir pusė tos pusės. Tai va šiandien jūs man padėsit šitai padaryti labai gerai. Skrenda jūrinis erelis, mes to jį surasim. Va ten, va tai didžiulis. Visi va, dabar galit matyti pliką akim. Jie bando medžioti tos kormoranus šinais, arba iš jų maistą atiminėti. Pernai vienu metu, rudenį, rugsėjo mėnesį, buvau suskaičiavęs 17 jūrinio erelių čianais, vaikėjo čia kormoranus.